pirmąją pergalę finale ir kaip galite apibūdinti pirmąjį setą, kai jūsų merginos ar jaudinosi, ar rungtyniavo kiek nesusikaupusios, kadangi ilgą laiką buvo besivyjančių rolėje? Aš įsivaizduoju, kad mes esam tikrai stipresnės, bet ta atsakomybė slegia labiau negu žmogų, kuris neturi ką prarasti ir kanda stipresniam žmogui, stipresniai komandai. Tiesiog va tas ir išsibalansavo, salė didelė, labai danga mums nebūdinga ten. Paskui kamuoliai, va, ukrainietis labai nemėgsta šitų kamuolių, tai viską tą sudėjus, dar plus atsakomybės jausmas prie savo, va, daug kas serga tik už Kauną, mes esam čia kaip ir našlaičio roliai, tai taip biški pirmą partiją ir nuslydom, bet aš manau, kad viskas susidėlioja savo vietas. Turbūt po Baltijos moterų tinklinio lygoje Lietuvos čempionate rungtyniauti jau nebėra tokios didelės vis dėlto įtampos, kadangi lygių skirtumas, sutikite, Estijos ir Latvijos komandų yra vis dėlto aukštesnis negu kauniečių. Be abejo, nes jau tai, kad jos liko 12, aišku, kad aukštesnis. Bet nežinau, kam reikalas, bet aš šiandien jaudinuosi labiau negu prieš Baltiją. Nes galvoju, čia yra savo sienos, aš kaunietė, visi draugai, visi pažįstami, kolegos, darbo. Ir tai baisu, kad tavęs nenupeiktų ir, ta prasme, kad aš asmeniškai tai jaudinaus daug labiau negu prieš Baltiją. Manau, kad du keliniai vyko visiškai normaliai ir, sakyčiau, netgi labai gerai pagal mūsų galimybės. Varžybų baigtis yra aiški ir nebuvo aiški prieš varžybas, taip kad kažkokių ypatingų vilčių mes nepuoselėjom, bet mes tikėjome sužaisti pagal savo galimybės ir kaip galima geriau. Pirmajame sete vienu metu žiūrovai labai audringai palaikė jūsų merginas ir jos netgi kurį laiko tarpą pirmavo. Ar tai nebuvo jums malonis staigmena, kai prieš tokias stiprias varžovės taip gerai bent jau mačio pradžioje žaidė jūsų auklėtinės? Labai malonu, kad jos pradėjo nenuleidę galvų, kovodamos, tačiau aš suprantu, kad Achema, būdama lyderė visų varžybų, jinai, kaip pasakyti, jas kausto atsakomybė. Mūsų mergaitėm, kurios tikrai turi ir patirtį mažesnį, ir meistriškumų nusileidžia, jų ta atsakomybė neslėgia, taip kad jos žaidė laisvai, galbūt tai ir turėjo reikšmės pradžiai varžybų. Jūsų komandoje labai daug moksleivių, didžioji dauguma yra dar net nepilnametės moksleivės merginos, ir jūs kaip patyrusi trenerė galbūt išvelgite, kad yra gabaus jaunimo, kuris tarkim po 2, 3 ar 4 metų galės įsijungti net į Lietuvos nacionalinę moterų komandą. Taip, manau, kad tikrai šį sezoną ypatingai džiaugiuosi Gintarės Tauskytės pasirodymu, kuri po šio sezono yra pakviesta į šalies rinktinę. Taip pat yra pakviesta Rūta Saniulytė, tačiau jinai šiuo metu yra traumuota. Mums tai yra didelė netektis, nes jos ūgis yra 1,90 m, jinai gali pastatyti užtvarą, ko mums labai trūksta. O šiaip dar Urtė Andriukaitytė tikrai perspektyvi ir labai gera žaidėja. Šiaip jaunimas labai, sakyčiau, neblogas ir perspektyvus ir labai turėjo gerą galimybę startuoti Baltijos varžybose. Nesvarbu, kad ten mūsų pasirodymas nebuvo labai sėkmingas, bet mes daugumą varžybų rinkdavom po 20 ir daugiau taškų. Tai tikrai suteikė jom galimybę tobulėti ir kad ir labai jos žalios ir jaunos, bet po truputį gyja patirtį ir aš manau ateiti galbūt neblogus žaidėjus.